Būsiu atviras. Pats dažnai ir daug sportuoju. Tačiau mūsų šios laidos pašnekovas mane turbūt savo sporto šakoje sumaltų į miltus. O gal priskaldytų tiek malkų, kad man jų užtektų visam žiemos šildymo sezonui. Susipažinkite, svarščių kilnotojas Matas. Sveikas, Matai. Sveiki. Tai tiesiai šviesiai. Kokia sporto šaka buvo pirmoji tavo gyvenime? Pirmoji, man atrodo, buvo dzido. Dar darželėje pradėjau sportuoti, paskui atsirado krepšinis, o prieš svarčius buvo futbolas paskutinis. Tai esi išbandęs tai kelias sporto šakas. Kaip tas ilgas kelias truko iki būtent iki svarščių kilnojimo? Nu, tiesą sakant, viską bandžiau, viską sportavau, nes žinojau, kad jau nuo mažų dienų žinojau, kad man svarbus yra sportas ir aš noriu kažką tai veikti aktyviai. O kuo tai patys žavi būtent šita sporto šaka, svarščių kilnojimo sporto šaka? Šiam sportui yra labai didelis darbas su savim. Turi visada kovoti prieš save, nes kai jau atstovi jau ten kokias 6, 7, 8 minutės, atrodo, kad jau viskas. Yra dugnas, jau nebegali daugiau kelt, bet reikia nugalėti save. Dar sakyt, nu matai, dar porą iškelimų, dar 15 sekundžių ir paskui paskutinę minutę jau viskas prasimuša ir eina kaip ir sviesta jau viskas. Geriausi sportininkai ir tie, kurie daugiausiai pasiekė ir atstovė iki galo. O tu kaip atėjai pačią pirmą treniruotę, tai tau iš karto davė štangas, svarščius ar kaip viskas prasidėjo? Kaip pavyzdžiui galėtum įkalbinti, prikalbinti jaunuosius sportininkus, kurie nori šią sporto šaką išbandyti ateiti čia? Tai mano pradžia buvo nuo tų 8 kilogramų. Ir tiesiog pradėjau, pasiėmiau ir man treneris pradėjo aiškinti, kaip reikia daryti. Iš pradžio viskas prasideda nuo technikos. Išmoksti techniką ir paskui jau labai lengvai viskas seka po to. O kaip pats save motyvuoji, kad nenuleistum rankų, kad nepasiduotum, kad vis dėlto eitum į treniruotės, eitum, kovotum, kad siektum tų aukštumų? Kad eičiau į treniruotės, tai motyvuoja va, mano komanda. Nes nesinori ir jų apleisti, kažkaip tiek daug smagių atsiminimų su jais, tiek daug laimėjimų, tai tas irgi motyvuoja, nes tas juodas darbas niekada nebuvo dalykas, kurio visi siektų. Visi nori laimėjimų. 2 mėnesiai prieš varžybas, būna taip sunku, ruošiesi tom varžybom, 2 mėnesiai, ruošiesi ir galvoji, velnės, kodėl aš čia esu, kam aš čia viską darau. Paskui jau mėnesį prieš varžybas, nu jau žinai, nu jau tiek įdėjau darbo, nu tai jau tą mėnesį atidirbsiu ir paskui dar sudalyvausiu varžybose. O po varžybų, jau kai gauni tą medalį, pažiūri skaičius, kokius padarėjai, vėl iš naujo visos emocijos sukyla, vėl norisi eiti, jeigu galima taip išreikšti, angliškai užsihypini, jau vėl einu, darysiu viskas, fainai. Ir taip ir save motyvuoja. Ir dar, aišku, komandos draugai skatina, nes mes čia esam tokia, nu, nemaža šeima šiaip. Matai, o tau pačiam, kuo yra įdomios ir kuo yra naudingos Lietuvos mokyklų žaidynės? Tai Lietuvos mokyklų žaidynės yra labai gera vieta susitikti naujus žmonės, draugus, kurie paskui tampa tiksliau draugais. Nes tenai nėra per didelio spaudimo tose varžybose. Nėra čia Lietuvos čempionatai ar Europos, kur jau galva kaista, kad būtinai reikia pasiekti gerą rezultatą. Čia yra noras pasiekti, tikrai negaliu to neigti. Bet visai kita atmosfera. Daug kažkaip paprasčiau viskas ir kai vien dalyvauja tarp bendraamžių, tai vieni su kitais pakalbė vis tiek. Pasidalini savo patirtimi ir taip gimsta naujos draugystės. Paskui ir gaunasi, kad lauki kitų mokyklų žaidynių, kad vėl susitiktum. Ir įteikiu šią estafetės lazdelę būtent mūsų čempionui. O Matai, ar aš būsiu neteisus, jeigu aš pasakysiu, kad Lietuvos mokyklų žaidynės būtent tave atvedė iš tą sportą ir paskatino tave siekti aukštumų, ne tik tai mokyklų žaidynėse, bet ir Europos ar net pasaulio mastu? Tikrai labai teisus, nes mano pirmosios ir varžybos buvo turbūt, kad mokyklų žaidynės. Nes pradėjau kaip dauguma nuo kvadrato ir labai, labai smagu šiaip sporto žaidimas. Dažnai būna tokia situacija, kad vaikai vengia kūno kultūros pamokų.
Ar tavo, pavyzdžiui, draugų rate yra tokių vengiančių ir kaip tu, pavyzdžiui, juos paskatini, pasakai, kad, nu, bičiuliai, laikas pasportuoti. Tie, kurie neturi fizinio aktyvumo, tai manyčiau, turėtų būti vienintelis išsigelbėjimas. Nes to fizinio aktyvumo tikrai reikia. Nes kitaip ir auga pilvas, ir nesivysto raumenynas. Ir fizinis aktyvumas taip pat skatina ir protinę veiklą. Tai... O ką tau pačiam davė sportas? Viską, jeigu galima taip pasakyti. Nes aš čia subrendu, aš sportą subrendu. Realiai, mano laisvalaikis būdavo visada sportas. Kai dabar profesionalus sportas prasidėjo, vis tiek. Aš čia visa širdim ir visa siela su sporte pasinėręs visiškai. O kaip tavo šeimos nariai reaguoja į tai, kad tu užsiminėjai būtent šią sporto šaką? Jie nepyksta, kad tu metėjai dziudo, kad metėjai futbolą, galbūt tu ten pasiekęs aukštumų? Ne, mano tėvai, ačiū jiem tikrai, jie palaiko mane, kad ir ką aš daryčiau. Tikrai visą laiką skatina, iš pradžių, kol buvo dziudo, skatino dziudo. Dabar, kai yra svaršiai, skatina, kad tos svarščius kilnoti ir kol man, vadinkim, teikia tai džiaugsmą, jiem irgi tai teikia džiaugsmą.